būtent asmenybės sampratos, asmenybės suvokimo jo idėjų proveržių klausimui. Yra keli pranešimai, matėte programoje profesoriaus Nekrašo, profesorės Marijos Lūšinės Pavilionienės bei prorektoriaus Audriaus Vengrio, visi kurie buvo labai artimi, jau kalbėti apie profesorę Mariją Aušrinę. Ir taip pat šitoje sesijoje pro memoriją kviesime pasidalinti mintimis apie profesoriaus rektoriaus Rolando Pavilionio pasaulio ir savęs universiteto supratimą. Tarp sesijų 12:30 minučių maždaug tokiu laiku yra numatyta profesoriaus Rolando Pavilionio asmenybę ir mokslo darbus atskleidžiančios parodos bibliotekoje atidarymas. Labai kviečiu visus dalyvauti parodoje. Bibliotekos direktorė, profesorius Zenonas Norkus padės mums šitoje parodoje. Ir pietų metas, taip pat kviečiame visus būti kartu. Po pietų 14:15 mūsų konferencija persikėlė į filosofijos fakultetą, kur supratimo problema perės į mokslo plotmę, kur bus kalbama apie tiek apie paties profesoriaus mokslo darbus, tiek apie jų darbų tąsą, implikacijas ir tolesnį vystymą. Taigi, prašau dabar pirmą pranešimą daryti gerą Rolando Pavilionio bičiulį, bendražygį, bendramintį daugelio atveju, profesorių Evaldą Nekrašą. Tikrais prisiminimais ir tam tikromis kartu praleistomis akimirkomis. Ir šitų keletą žodžių pasakyti apie Rolandą. Mes visada jį vadiname bičiulį, filosofą ir rektorių, bet apie jį kaip filosofą bus kalbama antroje šios konferencijos sesijoje. Jį kaip rektorių, aš manau, mažai Saulius pasakys. Vėl aš visų pirma pradėsiu būtent nuo jo kaip bičiulio. Ir aš iš karto turiu atsiprašyti truputį už tai, kad tai bus tas kalbėjimas maždaug tema aš ir Rolandas. Tai aš atsiprašau už tą tokį sureikšminimą, bet aš turiu galvoje būtent, kad noriu pasakyti tai, kaip aš jį mačiau, matydamas iš arti ir matydamas gan seniai. Mes susipažinome maždaug apie 1970 metus, aš švelniai tariant, laiko, maždaug metų prabėgo. Ir ta mūsų bičiulystė, jinai buvo nulemta visiškai, tam tikrą prasme, to, kad mūsų keliai buvo tokie lygiagretūs, paraleliniai. Daug ką mes darėme beveik vienu ir tuo pačiu metu. Vilniaus universitete, tiems, kas neprisimena, aš priminsiu, jau gan seniai yra dvi filosofijos katedros, ta, kurie ir man teko garbė 15 metų vadovauti, tai yra filosofijos katedra, jos pavadinimas
mano žiniomis nesikeitė, kaip tai bebūtų keista, nuo pat pokario laikų. Ir kita katedra, kurios pavadinimas kito, bet kuri vadinasi iki šiol filosofijos, istorijos ir logikos katedra. Ir tai katedrai, kaip jau čia buvo minėta, ilgą laiką, trumpesnį negu aš filosofijos, vadovavo Rolandas Paviljonis. Taigi mes susitikome kaip jauni palyginti vyrai, palyginti anksti apsigynę tuo metu vadintas kandidatinės disertacijas. Man teko tai padaryti šičia, toje pačioje salėje, kurioje aš čia stoviu, ir man atrodo, kad per visus tuos metus, kuriuos aš praleidau universitete, aš joje stoviu šitoje tribūnoje viso labo antrą kartą. Rolandas apsigynė tą disertaciją Ukrainos filosofijos institute, vadovaujant geram mūsų bičiuliui ir, tiesą sakant, svarbiam Ukrainos atgimimo, aš taip pasakysiu, veikėjui Popovičiui. Na ir štai mes pradėjome tuose katedros, kurioje mes tam tikrą prasme lygiagrečiai judėjome. Aš turiu galvoje, kad mes pradėjome plėtoti tai, ką būtų galima pavadinti analitinės filosofijos tradicija. Na, tikrai nebandysiu mokslingai aiškinti, kas tai yra analitinė filosofija, bet pasakysiu, kad daug kas sutiktų su vienu iš jos pradininkų 20 amžiuje ir vienu žymiausių, galbūt net žymiausių 20 amžiaus filosofų Liudviku Vitgensteinu, kad tai yra filosofija, kurios tikslas yra minčių praskaidrinimas. Rolandą domino kalbos filosofija ir visų pirma prasmės problema, kaip tokia pamatinė analitinės kalbos filosofijos problema. Mane domino analitinė mokslo filosofija ir man netgi teko progą parašyti kartu su savo jaunesniuoju bičiuliu Jonu Dagiu straipsnį problemose, būtent apie tos analitinės kalbos ir mokslo filosofijos raidą, kurioje pabandžiau trumpai įvertinti. Mes abu, tiksliau sakant, su Jonu Dagiu pabandėme įvertinti ir Rolando indėlį į ją, ir šiandien po pietų jis turėtų tai padaryti daug išsamiau ir nuodugniau. Na, būtent tame 8-ame dešimtmetyje praeitojo amžiaus Lietuvoje ėmė labai sparčiai, aš pasakyčiau, plėstis tas intelektualinis filosofijos horizontas. Čia yra labai didelis Aš dabar Ačiū, daugiau neliksiu niekas, ten iki viršaus.
Na tai tai. Ir dėl to matymo buvo. Ar jis ten teisingas ar neteisingas. Absoliučiai teisingo nebuvo. Nes pasikeis nuomonė tas tada. Dabar ačiū.